Kam apie mūsų žvalgybos būklę mano sąjungininkai mūsų, kaip mes atrodom sąjungininkų kontekste? Tuo metu tai tikrai su pagrindinėmis tarnybomis mes turėjome labai gerus santykius. Tai buvo pasitikėjimas, nes net ir viešai buvo pripažinta komiteto pirmininko, kad mes netgi buvome finansuojami. Tai reiškia, jau tikrai pasitikėjimas buvo geras. Tuo momentu, kai mes šią nacionalinio finansavimo neturėjome, jeigu pamenate, tai žodžiu, mes tikrai Rusijos klausimų dirbome tuo metu labai stipriai. Na, jeigu būtų jautę, kad jeigu jie nefinansuos, tai gali kas nors kitas prafinansuoti. Jo, pavyko jiems išaiškinti, kad mūsų prioritetas ne terorizmas, bet Rusija. Mhm. Džiugu, kad suprato mūsų partneriai šitą dalyką ir labai teigiama linkme buvo. Ar jūsų vadovavimo metu teko patirti spaudimą iš politikų arba kišimas į darbą? Vienintelį, kaip kišimąsi aš traktuoju, tai finansavimo nedavimą. Tai čia yra savotiškas kišimasis į tarnybos darbą, nes jeigu tu neduodi veiklai lėšų, tai vadinasi kišiesi į darbą.